Labadiena, ponė Gentiulai. Ar galėčiau prisėsti? Prašom, prašom. Dėkinga Dieve, koks malonus. Aš Austėja. Landsbergio žmona? Priklauso nuo to, kurį mes Landsbergį turime omeny. Kai kuriems Landsbergiams aš esu Marti. Klausykit, einam iš karto prie reikalo. Aš noriu jums atvesti savo Gabrielį. Sudaryti koaliciją? O gal pirmiau palaukime rinkimų rezultatų? Ne. Aš noriu Gabrielių atvesti ne į koaliciją, o kaip į jūsų partiją. Nu, vieną Gabrielių, žinote, jeigu atvirai tarp mūsų berniukų kalbant, koks iš Gabrieliaus, žinot, konservatorius, latentinis liberalas, manyčiau, ar ne? Tiesą sakant, atviras liberalas įkalintas konservatoriaus kūne. Na, aš kaip senas liberalas jau seniai pastebėjau Gabrieliaus polinkį į liberalizmą. Va. Iš pradžių maniau, kad čia tik, žinot, kokia tokia fazė, gal išauks, bet dabar suprantu, kad nebereikia apsimetinėti. Liberalas, jis yra pas mane ir tiek. Juk Karbauskis kiek kartų sakė, kad Gabrielius yra užsikrėtęs liberalizmo idėjomis. Žinot, Karbauskis kartais pataip sako, nelabai tikė, bet šį kartą Ramūnas buvo tikrai teisus. Aišku, žinot, čia nieko baisaus. Liberalasgi ne banditas koks tai. Atsiprašau. O aš atsiprašau, Austėjo, tai jūs norite, kad Gabrielius įstotų į liberalų sąjūdį? O tai kur kitur, Eugenijau? Pas Armonaitę vesti, tai klausykit, pradės rūkyti. Žinot, liberalizmas tai yra, kaip manyčiau, cukraligė. Reikia išmokti su ją gyventi, ar ne, Eugenijau? Na, liberalizmas šiaip jau nėra liga. Sakyčiau, liberalizmas yra vaistas nuo daugybės valstybės lygų. Na, bet žinoma, atvestite Gabrielių, pažiūrėsime. Aš manau, jis gali būti geras liberalas. Žiūrėkite, net pranckietis kadencijos pabaigoje atrado savyje vidinį liberalą. Ačiū, Eugenijau, už tokį raminantį toną. Aš pati, žinot, truputėlį nerimauju. Na, pakeisti vyro partiją, žinot, tai čia tas pats, kaip kokį čia tokį brandų pavyzdį duoti, kaip pakeisti vaiko darželį, ar ne? Vis galvoju, ar pritaps, ar susiras draugų, ar patiks naujoj vietoj. Austėja, aš apie darželius tai nieko nežinau. Aš tik žinau, kad mūsų partijoje nepritapo vienintelis guoga, Antanas. Antanas. Eugenijau, ar galėčiau iš anksto vieną prašymėlį jūsų paprašyti? Jei Gabrielius bus šiek tiek arogantiškas, atleiskit jam, jis toks tikrai nėra. Nu, jis taip bando tokiom priemonėm gauti dėmesį. Net ir konservatorių partijoje, žinot, jam kažkaip tai buvo labai sunku draugų susirasti. Ne su visais kažkaip tai, žinot, susidraugavo. O gal ir Ingrida Šimonytė galėtų ateiti pas liberalus, įstoti į liberalų sąjūdį? Aš aiškiai ir labai seniai matau, kad jie yra visiškai liberalių pažiūrų, kaip ir Gabrielius. Ne, tai visi mato, akivaizdu. Tegul ateina Gabrielius vienas, tada vėl jisai liks Ingrido šešėlį. Tada laukiu Gabrieliau, tik nepatogu sakyti, aš norėčiau gal iš anksto įspėti. Na, žinot, pirmininko vieta, juk mano sūnus yra politikoje. Ką jūs sakot? Anūkai tokie protingi auga. Reta. O dar pagalvotim, kad Viktorija Čmilytė Nilsen 4 sūnus turi. 4. Wow. O tai čia, kiek suprantu, ilgam. Beje, klausykite, gal Viktorija ieško darželio ar mokyklos? Nesvarbu. Žodžiu, čia kažkaip yra negerai. Gabriukas vis tiek norės būti lyderiu. Jis taip vyrukas yra išauklėtas. Jo. Ne, tada nieko nebus. Teks jį vesti pas Armonaitę. Iš Laisvės partijos, aišku, jisai grįž, prisirūkęs. Bet kiek aš suprantu, visgi tokia jau yra liberalizmo kaina. Kaina? Kokia čia kaina? Viena ar kita suktinė nesukuria priklausomybės. O iš kur žinot? O aš pats nebandžiau, man guoga Antanas pasakojo. O tai gal jūs skilti ruošiatės? Tai tada gal atsirastų kokie liberalai, kuriems galėtų Gabrielius vadovauti? Kad ne. Gana. Jau gerokai pasiskaldėm, dabar kokius 10 artimiausių metų skilimo neplanuojam. Gaila. Na, bent jau ačiū už malonų pabendravimą. Maloniai pabaigti. Rinkimus? Arbatą.